Sveiki visi sporto aistruoliai, 17 valanda Lietuvoje, Pieno Žvaigždės ir Kėdainių Nevėžiai. Zacharovas puikiai išmaudė Arturausiai. Trevono Hjūzą įdomi šių gynėjų akistata, beje Trevonas Hjūzas pirmauja LKL pagal perimtus kamuolius, o čia du taškai ir pražanga komanda. Dabar 7 vietoje yra Utenos Juventus ir tikrai manau, kad Utenos Juventus pakovos, jog pakiltų iš tos pozicijos, o čia Justas Tamulis. Jensas Maliga, jo perdimas Balašovui. Čia Tomas Galeckas iš 3 taškų zonos. Jiems giniesi 23,5 sekundės ir gauni štai tokią nesąmonę. Normantas skuba į priekį. Volkus, o čia tai reta, Vaidotas Volkus. Po 4 Matulis, Maldūnas ir Normantas, dar 3 pridėjo Vaidotas Volkus, puikiai žaidęs nuo atsarginių suolo, pakilęs į aikštelę. O, Vaidotas Volkus. Matulis Volkus, dėjimas iš viršaus. Bet tikrai pajutęs pasitikėjimo savimi, Vaidotas Volkus. Jeblinkšt blokas prieš tai, čia Trevonas Hjūzas vis dėl to pataiko. Netrukus gražins jis į aikštelę ir Osvaldą Olisevičių ir... Bet toks žaidimo modelis Nevėžiui labai tiktų, dar kartą, na... Viskas čia buvo gerai, Pieno Žvaigždėms, viskas įskyrus beveik visą pirmąją rungtynių dalį. Tamulis Maldūnui, dar vienas puikus perdavimas. Čia Medfordas Zacharovui, Zacharovas bandė atiduoti kamuolį Volkui. Šį kartą gal jau reikėjo sužaisti ir egoistiškiau. Sudėtingas gavosi šis metimas, netaiklus jis. Kamuolys grįžta aikštelės šeimininkams, Lesteris Medfordas. Perdavimas Tadui Sedekerskiui. Volkus, 10 taškų jis buvo per visas rungtynes įmetęs ir į Lietkabelio krepšį Nikita Balašovas. Na, neįprastai nerezultatyvus Džeimsas Vudardas. Pelnės vos vieną tašką, Martynas Varnas. Trevonas Hjūzas turi paskutinės 4 sekundės trečiajame kelinėje savo rankose. Hjūzas meta, gal kiek ir perlaikęs kamuolį, bet vis tiek pataiko. Kamuolys netgi buvo išsprūdęs Trevonui Hjūzui. Šošiui kamuolys išsprūsta iš rankų, Ignas Fiodorovas. Braunas į pokrypčių, drąsus, ryštingas reidas. O, Lesteris Medfordas žvilgsniu suklaidino varžovą. Arturas Ausiais dabar jau sudėtingesnis metimas buvo. O, Aleksandras Zacharovas. O, šelsta, dabar jau šelsta Kėdainiai. Kažką pakeisti. Vudardas, paskutinė. Atakai skirto laiko sekundė. 77-61.